Ar žinot, kokia šiandieną yra diena? Rugpjūčio 31. Ir žinot, ką aš jums pasakysiu? Tai yra pati blogiausia diena man ir daugelį kitų tokių žmonių kaip aš. Ar žinot, kodėl? Todėl, kad rytoj reikia į darbą. O šiandieną yra tokia graži diena. Žiūrėkit, koks oras. Arkliukai. Nu, nepasakyčiau, kad labai jau karšta, bet jau gerai, jau gerai. Gal rugsėjais daug dievė bus tai. Tai va, blogiausia diena yra dėl to, kad rytoj reikia į darbą. Nepaslaptis. Pats esu mokytojas. Tai va, tai aišku, dirbant mokytojo vasarą yra pats smagiausias dalykas, kai tu gali pailsėti nuo tų visų vaikų, šurmulio mokyklos ir panašiai, atsipūsti, pabėgti. O rytoj viskas prasideda iš naujo. Ir taip jau yra, kad aš turiu tokią, nežinau, neseną tradiciją šiaip, bet visada man tokia mikrodepresija prieš rugsėjį. Tai šiandieną, kaip ir kiekvienais metais, aš prieš rugsėjį važiuoju iki molo, pasiemu riešutų, pasiemu vandenėlio, atsisėdu ant molo ir tiesiog truputėlį, kaip jaunimas sako, pačilinti reikia. Ir tada kažkaip truputėlį viskas nurimsta. Tai va, tai siūlau paskutinę vasaros dieną, jeigu neturit ką veikti, galim pasivažinėti, pasižiūrėti paskutinius gražius vaizdus. Tas rugsėjais. Olando kepurę pabandysime aplankyti kitą kartą. Šiandieną neturiu nei drono pasikrovęs iki galo. O paskutinį vasaros savaitgalį žmonės prie jūros, kaip mato, kiek mašinų prie Olando kepurės. Bet kažkaip šiandieną noris prie molo. Nu, nemačiau ar ten Harlėjus, bet kažkas iš tokių. Čia yra vienas smagesnių iš tikrųjų iš Palangos į Klaipėdą keliukų. Jeigu jau taip reikia važiuoti neskubant, tai visada pro čia važiuoju. Tiek su mašina, tiek su motociklu. Tikrai fainas keliukas. Fainas labai keliukas. Nu, pažiūrėkit, kurortas verda. Čia kaip užsienį jaučiuosi. Vat šitą gatvę, tai vat aš, žinokit, aš kartais nesuprantu logikos žmonių. Kam tokią gatvę išgrįsti trinkelėmis, kuri pastoviai sukrenta, atsiranda tos duobės, ir vėl iš naujo perdėjo trinkelės ir vėl viską padarė kreivom rankom. Galėjo normaliai išasfaltuoti, nesuprantu aš. Arba aš kažkokiam netam pasaulyje gyvenu. Kokie posūkiai, žiūrėk, lempa. Jo posūkis kaip mano priekinė lempa. Geras. O papa. Nežinau, matėt, nematėt. Kaip galinių ratų pasileido ABS-a nėra pas jį. Net dūmai pakilo. Noriu gryno oro, viskas nebegaliu. Jūs pažiūrėkit, kiek žmonių. Kiek mašinų.
Smagiausia diena, kai atvažiuoji čia. Čiut į bordiūrą neįvažiavau. Nu ką, eisim pasižiūrėti, kas gero prie to molo. Jūs pažiūrėkit, kiek liaudės. Atostogauja. Matau, kas parplaukia. Oi, čia tarsi pasaulis sustoja laikas. Kažkaip atsipalaiduot reikia. Kai saulė šviečia. O, sako, laivas plaukia. Nu, šiandien diena tai užsakyta. Nu, keistai, aišku, aš atrodau su to pagaliu. Na, bet žmonės irgi su telefonais, tai ką žinau. Kiekvienas renkasi jau. Kaip smagu. Bet tokia dėda šį įsitaisiau su žuvimu. Biškį pasėdėt pa... Ai. To apsipilsiu. Nu, smagu. Tylu, gražu. Nu, žiauriai fainai. Blemba, tikiuosi neužklius. Nu, varik progą pasinaudoti, žmonių nėra. Ai, šilta čia, blemba. Šlapės aš jau vis. Saulė biškį dingo. Tai varė, to į darbą. Liūdna. Tikrai gerai sugalvojai. Jo. Nu, koja tai iškelk iš aukščiau. Tokiam į rankas. Prie jo rankos tą koją iškelk. Nu gerai. Daryk. Okay. Išties biškį koją. Išties. Nu išties. Labai faina.
Labai didelė. Na, va, viskas pailsėjom, atsipūtėm, saulė pasislėpė, o to išlys. Na ir pabiškį judėsim atgal. Ten. Vieną kartą netyčia yra buvęs toks bairis su šalmu. Nesvarbu ten kas kaip kur, bet mergaitė bėga, taip atsisukom su šalmu. Mergaitė išsiteškė mergaitė ant žemės. Tai taip labai pavojingas su šalmais vaikščioti. Žinok, aš jums pasakysiu, aš pailsėjau. Nežinau, kiek čia laiko prabuvau, bet pailsėjau. Bliama, tai ramybė tokia. Kažkaip prieš rytojų stresą. Nu, žiauriai fainai vieta, aiškas, va tik tokie man nepatinka. Va tokie va dalykai. Tokiose vietose galėtų biškį sutvarkyti. Dar kas sakė, ką vasara baigėsi. O, kiek baikai yra pristoję. Čia ne kubatūra, tai žinai, kubatūra iš tikrųjų toks yra antrinėlis dalykas. Nu taip, čia yra. Praeit. A jie gali lygiai sekti. Nu. Kubatūra didelė, o gali kokį. Dėkiam, skaitai pasiemeninį mocas, ta pačia kubatūra bus daug didesnė ir arkliai ir kilovatai. Svarbu, su galva reikia važiuoti, ne su kubatūra. Nori lakstyti britvą, Nu. rytai ir klasikinis. Čia dažnai tokie paradai. Nu, retokai. Retai. Dar kartu tą labiau. Nu, jeigu nepasikabinsiu. Oi, kaista tie varikliai. Nu, labai smagiai iš tikrųjų. Vėl tas mano bimbaliotas kelias. Su bičiuku dar vienu pakalbėjom. Labai smagiai, bet nebenoriu vėlintis 5 valandas vakaro jau. Reikia judėti link namų. Tai va, tokia trumpa paskutinė vasaros diena. Ir nieko tu žmogus nepadarysi. Ir vis tiek reikia eiti darbą. Bet taip nesinori. Oi, mokiniai girdės, sakys, kaip mokytojų jūs nenorite darbą eiti. Oi, gausiu velnių. Opelį važiuok, nu. Nu, kodėl Opelio vairuotojai va tokie yra? Dieve tu mano, nu, kas jiems teisės duoda? Geras, kaip vėsų. Tuo biškai važiuosiu, paskeisiu bateriją.
O, dar rašo. Nesupratau. Pavadinsim seriją, gaudami žiguliuką. Eik tu sau. Kai čia Lada. Eina sau. Žiūrėk vieną lempą. Kaip posakis. Geras. Ženklo tai nėra. Nu, noriu droną paleisti. Ką aš galiu padaryti? Paleidžiam droną. Ir viskas, mūsų vasaros sezonas užsidaro. Tikėkimės dar ne paskutinis pasivažinėjimas. Bet vis tiek jau orai atšals, bus ne kažkaip. Nežinau, ar pavyks pasivažinėti ar ne. Šiaip labai faina vieta iš tikrųjų davažiuoti. Jokio ženklo nėra, nieko. Kelių eismo taisyklių nepažeidžiu. Kaip ir negalima pykti. Tai va, labai graži vieta nusileisti iškart prie jūros. Super, super. Žiauriai gražu. Tai va, tai ką mes šiandien nuveikėm. Nuvarėm prie molo, pavalgėm riešutų, atsigėrėm vandens, pasižiūrėjome laivą. Grįžtant užsukom čia. Bet tai kiek čia sportininkų žmonių. Marina. Su dviračiu? Jo. Pasirodo, ženklo nėra. Nėra nei dviračių, nėra nei takelį, nei niek čia galim važiuoti. Pasinaudojot spragą. Jo. 50 metrų niekam čia netrukdys. Nu taip, aš manau, kad čia Latvijai... Toks, jo? O, kaip kelioninis. Keliavot? Ne, toksai. Paprastas čia toks. Turiu omeny, kad aš taip kaip ir kelionės susirašęs. Ai ne, susidėjau čia įrangą, tą čia droną pasileidau. Tai biški nėra kur įsidėti kitur. Na, tai. Aš irgi mėgėjęs, dabar čia aš minimaliai mėgstu tas tašės prisikrauti, nes
nuvažiuoji, ne tam, kad nuvažiuoti ten, gamako, pagulėti, maisto, Aha. drabužį šiltesnį ir gaunasi ir rytų tašį. Taip, nu ir jo, ir susikrauna, aš irgi drabužius, tai striuką dar įsidėjau vieną, dar kažką, tai maža Aš tai kas. sakau, kelionės pobūdis ne tai, kad pralakstyti, kai būna, vat, Ne, aš mėgstu ramiai, gražiai, va, pasigrožėti, pabūti, tai, vat, aš būtent o tas ir malonumas. įsikrauni savo ir po to, kad būtų patogu kažkur būti. Kartais užknisa tos tašės, aišku, o dabar tai minimaliai Nu važinėji. jo, bet vis tiek kartais reikia. Aš jau mačiau, čia kažkada buvo su hamakais, čia tarp medžių pasistato tą hamaką ir guli, ir miega. Čia gal aš. Ar rimtai? Tai aš jau, nežinau, aš su gamaku jau, sakyčiau, virš 10 metų jau tą, vat, virš 10 metų. Kažkada čia buvo, žalės hamaks buvo. Nu, žalės anksčiau buvo, dabar aš su tokiu melsvu. Nes Ne, tai tai... daug kas turbūt. Aš vat, kada pradėjau tą visą gamakinę, net informacijos nebuvo, kaip, ką. Aš pradžioje iš vis pasidariau. Iš užuolų dar kažką taip, nu, susikirpau. Na. Po to armija civiliams tokį nupirkau gamaką. Jis minimaliai paprastas viskas, bet jis man tarnavo, vat jis iki šiol yra. Aš jį pirkau gal 14 metais. Tai gal Ir 11 iki šiol metų. tarnauja. Jo, jis iš pražuvinės medžiagos, vat būtent to, Ai. ko reikėjo ir užtaikiau tai, ko reikia, nes Mhm. tiek šūdą buvau pripirkęs ir šaly, Nu, kad taip, ir čia. vienintelis, kas, vat kaip, nu, durnai, vienu žodžiu, jis iki šiol ten pastrinė, bet jis veikiantis, bet aš vienu metu rūkiau ir vienu žodžiu kažkur kažkas, nu, ir, nu, Nu, biškį ir ten užteko, ir po to viskas. Dabar Pradėjo kol kas viskas eiti. Yra skylė tiesiog, Mhm. ten neplyšti toliau, nu, bet aišku, jau Ai. viskas jau. Tai aš sakiau savo ultralaitą tokį, bet jis man, aišku, va taip, va, mažiukas, viskas, bet, Čia viskas telpa į tą vieną? jo, va, Geras. bet aš su juo bandžiau porą kartų nakvoti, nu, į Mhm. keliones, bet jis nes. Geras. Klasės visada be pedalų. Jeigu dviratis su pedalais, čia, nu, pigesnį dviratį. Nu, čia jau Pedalai, jo. paprastiem dalykam. Pedalą visada jie atskirai. Ne, čia tie tokie MTB, kur šitiem, kad būtų galima vaikščioti. Mhm. Nes, vat, kaip lentiniai, jie turi tokį iškišą ir jie, nu, va taip, va tokį čia. Ai, čia tipo batas, tai toks metalas. Taip, čia užsifiksuoja. Tai čia MTB. Kai gali Geras, va taip, va, nebuvau va, matęs. Vaikšto normaliai. Aha. Lentiniai, kai vaikšto va taip, kaip su... Ai, nu tie klik tokie Jo, būna. tas irgi klaik, bet jis vatėsi ir gali su miškais važiuoti. Čia MTB, nu kaip kalnų dviračiai. Tu gali vat savo, paėmė vat batai ir vat aš galiu vaikšti čia, vat pajūriu, viskas užsidedu savo ir man papildomai galiu tempti ir koja nenusipirti. Super. Aš pats metai vat tam visam reikalė, tam pasauliai, nuo praeito birželio, tai man čia naujas pasaulis. Nes iš tikrųjų ant tiek vat, iš pradžių galvoju dviratis, bet ne, kai pradedi domėtis visko. Ne, visur sferose yra, kai Jo. pradedi domėtis, tai sakau, kad ir čia, nu, o kiti nesidomi, jie nusiperka. Tai pasirodo, čia visą laiką sakoma gravel dabar, vat, Lietuvoje beje, tai gravelių pilna. Nu, Lietuvių visada paima kažką madas ir tai visą laiką marketingas. Ir aš visur net komentaruose sakau, iš vis ne marketingas, gal ką marketingas, man aš dviratis, vat, tai ko reikia. Nes MTB paprastas klasikinis su taisys, nu, greičiau neišvystysi, kažkur važinėti nėra kur, jau amžius ne tas, kad kažkur. Ir dar, va tie vat jungikliai, čia super. Tas vat jungiklis standartinis, taip čik, nu. Ai, čia bėgia junginėjas ant pačio galo, ne, taip Čia įdomu. vat, numeta ir vat, viskas. Kada aš tą pajutau, galvoju, bama, kur aš buvau prieš tai išvis, kaip aš nežinojau apie tą dalyką. Va, čia ir didelė žvaigždė irgi. Čia ant tiek patogų tu važiuoji, va, tau viskas, va, čik. O yra Geras. sistema čia Shimano. O yra SRAM, kur vieną rankenėlį. Ten taip paspaudė, numetė, o biški palaikus numetė. Nu, vienu žodžiu. Dar, nu. Bet jis, nu, jie du lyderiai, SRAM ir Shimano. SRAM amerikiečiai. Jo, čia įdomu. Čia Shimano, jo. Ir tie visi dalykai, kurie, jo, padangos staresnis, gali savo gyvenimą palengvinti. Atrodo, ai, nereikia, bet to, nu, iš tikrųjų, nu, kaip nereikia. O tai pedalai irgi, ai, nereikėjo valstybė pedalai, dabar nudėjau, nu, kaip dėjau. Nu, čia įdomu. Nu, nes jis, nu, tu gali ir tempti koją, ir tau padidina tas, ir tu labiau nenukant, čia reikia, nu, vieną žodį. Jo, čia suprantu. Jo, tas visas ir prideda tau. Visiškai kitoks minimas gaunasi. Jo, ir kojiniams lysta, kai gal greitai, ir stabilumas, aišku, yra, kad kritimas. Draugė irgi tokį pat nupirko. Nu, kritimo atveju kaip, Nu, reikia kai nori koją padėti. Reikia mokintis, jo, būna, kad griuva, čia va draugė nugriuva, su kelėnu sužaloja. Man minimalaus, iš tikrųjų, tai va, kaip suslydę. Ai, iš šoną, ne? Nu, arba taip, nesvarbu, galime ir tą, jo. Ir vieną pusę va, ir šitą, ir Ai, tą. nu supratau. Jeigu laisvesnį pastatai, tai iš tikrųjų ir taip užtrauksiu. Nu, aišku, tai būna užsimiršti, atsistoja ir taip. Čia turbūt pats baisiausias dalykas. Taip, Liavo, čia gali pats griūt vien dėl to, žinai. Atrodo, nori nulipti.
prie žmonių, kur nusistoja, jau tai pamiršti, kad pas Nori parduotuvę, nori eiti užėjti dar kažkur. Nu, išsida reikia iš anksto, nu, čia reikia Jo, čia yra viskas iš. Jau dabar nėra, nu, būna, aišku, įsimiršti, bet čia viskas praktikos dalykas. Taip, kad čia taip biškiai rimtesnis dalykas. Tam jau reikia. Entuziazmas, sakau, aš vaikystė, kai turėjau ant sienų, žinai, aš zabau dar tą plakatą vieną, užsidėjau kažkokią ten iš moto, ar kokia ten buvo tos gumos kažkokiais senais laikais. Viskas, aš mėgoti einu, turbo, atsikeliu, nueinu mėgoti, aš dabar 40. Nu, bet tada dar buvo, žinai, irgi atsikeliu. Jo, visą žiūri, jo dar spėjau ant to, viso to bumo, žinai, to visų tų Donaldo gumų, nu, Donaldai, visi moto, ten ir taip toliau, žinai. Tai. Nu, ir žiūrėdavau į tą plakatą, viskas, kažkada gyvenime aš turėsiu, man. Jo, aš galvoju, iš kur pinigų tie gauti viską, žinai, ten tokia Britva raudona buvo, tokia Ducati, man atrodo, ten liavo. Bet vis tiek, tas, nu, užsikoduoja atminti ir viskas, ir norisi. Tikslas buvo, jo. Nu, sakau, man buvo taip kažkada, bet po to, nu, taip... Iš Anglijos, čia buvo lenciugas. Reikėjo viską keisti. Viską, šakė, aš mačiau, čia reikėjo visą išardyti motociklą. Jo, čia šiau. Filtras. Geriau, jo. Aišku, geriau. Nu, nėra tos barškėjimo, nėra tepalų, žinai. Nu, daug čia viską aš pasikeičiau. Pakeisti lengviau. Jo, mortikai irgi nauji. Nu, žodžiu, viską pasikeičiu, pagal save pasidariau ir, sakau, pradedi gilinti kiekvieną sritį ir taip apsėstas. Ir tas tau patinka, žinai. Jo, atrodo, nereikėjo, bet po to ir to reikėjo. Jo, paskui tik žiūri pinigai, tik tai šnap. Jo. Aš sakau, vieną kartą gyveni ir turi pasimėgauti, nes paskui bus per vėlų, žinai. Nu, kad ir nėra tos galimybės, bet, žinai, nu ką, paskui sakysi, galėjau. Nevažiavau, neturėjau. Aš jau filosofiškai daug kitų dalykų. Vienintelis, kai mes su draugė biškai ginčiamės, kad jį tos drabužės beprotiškai perka ir nenešioja, net sakau. Nu, čia jau kiti dalykai. Bet mes veikia. Oi, žinokit, užkalbina dabar mane toksai vyrukas. Blemba, taip gerai čia pakalbėjom. Užkietėjęs dviratininkas. Tai va, judėsiu jau atgal. Tai va, pakalbėjom apie hamakus, kaip jisai čia prie jūros kartais hamaką išsitėse. Apie dviračius viską, kiek daug sužinojau, visai apie motociklus daug sužinojau. Tai va, vyruko vardas Andrėjus. Ir blemba palikau filmuoti, tik filmavau ir išsikrovė. Persipildė kasetę tą kortelę. Tai va. Kažkaip taip išsikalbėjom. Ir tas smagus yra dalykas, kai žmonės taip pabendrauja. Sportininkai. Nu, žiauri graži vieta ir svarbiausia, kad, sakau, galim atvažiuoti. Taip, čia užsisegiau. Gerai, nieko nepalikau, telefonas yra, viskas yra. Tai va, apibendrinant mano kelionę šiandien, kaip ir baigėsi, atsisveikinam. Biškutį pailsėjau, atsipučiau, o rytoj prasideda darbai. Nu, kaip čia gražu, kokie kalniukai. Vum. Tai va, nežinau, žinokit, kokio ilgio gausi šitas video, tai ir tą gal bus norėsiu parodyti. Tiesiog gali būti ir ilgesnis formatas, kas norės, tas pažiūrės, kas nenorės, nežiūrės. Jeigu bent kažkiek patiko, ar tiesiog buvo smagu pažiūrėti, užmeskit tas laiką, kuris nieko nekainuoja. Užsiprenumeruokit. Gal kažką ateityje dar įdomesnio parodysim. Aišku, daug ko visko nusimato, daug norisi padaryti, bet reikės ir laiko atrasti, reikės ir galimybių pasižiūrėti. Tai va, ačiū visiems už kantrybę, kad paskutinę vasaros dieną pabuvot su manim.